Kad būtume arčiau vaiko, šeimos, bendruomenės, kad galėtume konsultuoti, išgirsti, padėti kiekvienam, įsteigėme vieningą šalyje konsultacijų centrą – Vaiko teisių liniją. Vaikams dažnai iškyla klausimų – ar suaugusių elgesys su jais yra tinkamas, kaip padėti kenčiančiam draugui, kur ieškoti pagalbos sau. Paskambinę į Vaiko teisių liniją galės pasikonsultuoti su vaiko teisių gynėjais dėl savo teisių ir pareigų, suaugusių elgesio su jais bei kitais rūpimais klausimais. Vaikų skambučiams skiriamas ypatingas dėmesys. Vaiko teisių linijos konsultantai pasiruošę atsakyti ir suaugusių klausimus, konsultuoti ir patarti, kaip elgtis, kad būtų atlikti geriausi vaiko interesai. Kiekvienas vaikas yra svarbus ir turi teisę į geriausias gyvenimo sąlygas bei reikalingą paramą jam. Vaikas turi būti apsaugotas nuo bet kokio smurto. Todėl įsidėmėkime telefono numerį 8 800 10 800 ir skambinkime konsultuotis. Tik būdami neabejingi ir pilietiški, vaikams sukursime saugius namus, saugią mūsų ir jų ateities valstybę.